tokia sudėtinga turnyrinė padėtis, kad reikia laimėti, ne tik kad reikia laimėti, bet reikia laimėti kuo didesnių skirtumų, norint užsitikrinti vietą, tai tokį įnešė nervų daug. Lygtai gerai pradėjom, bet jie tikrai žaidė neblogai, jie pagaudavo mūsų tas tokias silpnesnės vietas, viškai iš derinio, pakeitė iš derinių, kitaip sužaidė ir mes taip vaikiškai klyzdavom, leisdavom jos tos prasiveržimus. Naujokas ir kitas, tas septintas numeris, kuris seniau jau žaidė, jie draskė mūsų gynybą ir mes, nu, sakysim, nebuvom tam pasiruošę ir vienas prieš vieną laikyti. Na, tokia nuostata yra, tai čia reikia keistis, užturas, viskas, dar kažkas. Tai sakau, mes maži net laikom vienas prieš vieną, o jeigu dar didelis pasikeis, tai čia daugiau jiems nieko nereiks, jie žais vienas prieš vieną, viskas, visas krepšinis bus. Galvoju, šiek tiek padėjo, kad aikštę pasigynėm, sustabdėm jau tos prasiveržimus, kad vyrai suprato ir šiek tiek daugiau įdėjo darbo gynybai. Esu labai nepatenkintas ta individualiu darbo gynybai, kur, sakysim, ne tik maži, bet ir Beručka, ir kas ten dar vienas šitas, Rumbauskas prasiveržė ir mes nesugebam baudos, arba kaip ten sakau, neminėsiu pavardės, bet jeigu atsistoji, leidi į galinę liniją veržtis, bet jis prasivaro iki pat krepšio ir įmeta. Tai tu jau pro tave praėjo, tai tu stumki tą galinę liniją, bus bauda, arba ten tegu būna ir metamas. O jeigu iš aukščiau, iš 45 laipsnių tokio kampo, tai jis prasiveržė į vidurį, kur ten negalima praleisti. Tai kas čia, ką čia reikia pagirti čia? Komandinė gynyba, čia truputį atsakomybės ir individualaus darbo gynyboje. Niekas nesusideda iš vien tų trenerių čia schemų braižimo ar dar kažkas. Susideda iš darbo, iš juodo darbo. Tai šito pasigėdau, bet gerai, kad laimė. Būtent labai daug tų klaidų padarė jūsų komanda, 21, bet varžovai tik 5 taškus po klaidų surinko. Tai ta realizacija tokia nekokia atrodo. Juk galbūt naujas žaidėjas, vis tiek reikia tas supratimas vienas kitą, kad suprastų. Gal kai tik nori pasirodyti ir mažiau dalinasi kamuolį, kad iš klaidų kažkas tai, žodžiu, laiku negrįžta, jeigu prasivežiu, eina padėti laiku, reikia nusimės kamuolį. Nežinau, čia jų problemas. Labai gerai pajutot, atrodo, varžovų aukštaūgius, kurie jau turėtų pražangų susirinkę po 4, po 5 ir jau pabaigoje nebebuvo ką keisti. Jo, tai čia toks buvo geras momentas, kai mes jau pasakėm, kad ne tik svaidykė čia iš tų derinių, užmirškit tos derinės, kur čia išeina iš tolimų metimų. Mes jau trečiam kelnį praradom iniciatyvą, pralašinėjom, tai gerai, kad pradėjom kelis kartus, padavėm po krepšių kamuolį ir tazdy, ir mažesni Donatas. Sakysim, centrus sužaidė. Tai gerai, kad ateina gerų minčių. Geras rungtynės. Sveikinu Šiaulius. Nusipelnė, manau, tos pergalės. Jau ne pirmose rungtynėse visam sezone mes pralaimim daug, bet pralaimim mažų skirtumų. Reiškia, visą laiką pritrūksta kažko ir norėtųsi biški ramesnio žaidimo, ypač trečią, ketvirtą kelnį iš savo veteranų, kurie nuramintų komandą, kada reikėtų sustabdyti, kada reikėtų žaisti greičiau. Bet visumoje, tai žiūrint į statistiką, kamuoliai pralašti, tikrai didelių skirtumų prie tokio pakankamai lygaus rezultato, tai yra vienas reikšmingiausių dalykų. Toliau vis dar yra tų klaidų, kurių negalim jau pradėti daryti, gynyboje išsimetant iš galo, vėl tarėmės vienaip, padarėm kitaip, tokie dalykai krenta, tas disciplinos nebuvimas, manau, šiandien mums tikrai pakirto pergalę. Pavyko ir nemažai varžovų klaidų išprovokuoti, 21-10 perimtų kamuolių, bet tik 5 taškai, būtent jūsų komandoje surinkti iš tų klaidų. Pritruko tą išpildymą, atrodo. Vienas iš tų dalykų, kas susideda ta visuma. Manau, kad didelis taip pat buvo reiškinys tai, kad turėjom šiandien tikrai mažą rotaciją. Galas rungtynus likus 5 minutėm ir mano dideli turėjo jau išsibaudavę praktiškai su viena pražanga Petrilevičius jo žaisti ir rotacijų ir maži tikrai naudoja mažą rotaciją, nes tiek Glūdytis, tiek Vova negalėjo šiandien žaisti.
Galbūt net ir būtent keli žaidėjai perkaito, ten pasipylė ir tos techninės, nesportinės pražangos. Čia nežinau, teisėjai, mano manimu, yra jau per daug tų techninių, šiek tiek, nežinau, 5 metai atgal žaisdavom, bet tų techninių viskas buvo gerai. Dabar jau vieni kitus pradeda provokuoti ir iš to gaunasi, kad gaunam techninės. Be abejo, turim būti gudresni, mano komanda turi laimėti šitas situacijas, bet gale, kaip matom, nepasisekė.